C'est qui c'est? Sveiki visi, čia Lietuvių Feimingerovas Dainas, čia Atlantis. Ir mes žiūrime, ką žinot Lietuvių, šeštą ar septintą? Septintą. Ką žinot? Septintą. Ką aš žinot? Viršai net yra apačioje, pamatysit. O mūsų, kur statom? Nežinau, ieškau kaušą. O mūsų, lau. Ieško kaušą. Kokia dar kaušą? Nu kausi, nu griebi. Neatsijūk. Tai snapis big. O čia nebėra kausiais, jie atsijūkė. Tai kur statom? Ten va, kur štiklo. Kur šalia mūsų? Ai, gerai. Šeši. O kokia lava? Kaip pažiūrėt kokią lavą? Nu tą imparą, kukimį. Kal, tai viena? Ne. Ai. The lava is the kal, kal. Opa, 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 opa. Dvyryka. What does it belong to the admin? Aš esu departatas turnus. O, vaivorykštė, bet nepilna. Keista. Kas čia tas? Čia hameris, kas? Neimsiu dabar Iron Man. Vienai minutį įdėkus. Ne vėl pamiršiu. Ne pamiršiu. Aš šiuk. Pažiūrėsiu. Nu va, atrodo, čia jau viskas baigta. Enter. Lėmba. Zabirgys. Žinai, man žinai, kas atrodo labai, labai, labai. Kad čia kažkur yra skilė. Nes labai čia viskas pakeistai atrodo. Tai būtų pilna skilė. Gal ir yra kas 20. 20? Va, viršui yra vienas skilės tokia. Man mirė. Ir kiekit grafą, kad be long, long two, long 10 minutes, that you know hide and see. Darom laiktus į kiemą, ką gal, darom laiktus. Oba, gerai, esu vus. Iron Man. Awesome.
Ninja, taigi tai. Žiūrėk, vienas yra stalinė nukra. Aš irgi taip einu. Lol. Ką veikia? Svarau, kad tu namus tai greifi. Iki. Niekas nemato. Aš greivinsiu, kai nieks manęs nematys. Aš tave matysiu ir stebėsiu. Aha. Tas yra reikia. Plema, place it to the higher level, šūdas. I see a dirt house. It's going to be well. It's done. Tu? Nėra. Nelgoj. Vien, kelis blokus numašiau. Lengva. Bet jaučiu, pamatys ar ne, reiks stebėti dabar tą gėzą. Aha, stato dirt house'ą matosi. Padariau skylės. Ir nepamatys skylės dar. Ei. We're gonna die. Šitai pasakė. Bet šitas namas buvo taip apgrįfins, liktai. Riba, kvajas. Oi. Jau, na, nepamačiau. Lava. Lava is time to lava for 1 minute. Lava squid has begun. Aš buvau pasiėmęs Iron Man. Lava. It's time. Time to go into this essence here. And we gotta die. I don't care because we gotta die. Abba. Čia parink. Šiaip nežinau, čia žiūri lengva išgyventi, jeigu papa čia pasikasi. Abba, čia parink. Labai, čia laukia. No. Čia fūdnas. Bet kažkas išgyventi, žiūrėk, skylė. Skylė? Ant stogo. Reik uždengt. Čia dabar. Ne, nestogė. Čia dabar, kiek atlavo sutvarys. Dariau skylę, gezuką. Aš tai kampę. Ateik į kampą. Aš kampę. Ne, į apačios. Ne, aš viršui. Aš skylę gaisiukam padariau. Tikiuosi dar nieko mes jį nepamatė, nes vien savo nebuvo pažiūrės. O sudegė. Bet lava kalm nieko neišdegė. Visi miršt, eik, tas nuo langerio. Čia kažkas uždengė skylę. Viršui iš tikrųjų man tai atrodo, kad saugiausia. Jo, nes paskui... Pasakiau, Gabriel Deva. Ten drankų pabloka. Kas? Nutrenku kai bloką po tovo. Jau ten lava vis tiek ateina. Ateina? Nu, matai, jie pačiai širėk. Matai, lavikė. Bet žiūrėk iš šonus, tai ai ten padarė baseiną. Matai, jau bloką? Nu, ir aš ir tu abu dvienu metu.
du, viens, du, trys. Matrink. Negana. With the higher level. Ai, nutrinkiu. Pizza lava. Pizdėts. Biškiai žiaura, ne? Man dar tik dešimt. Geriau gal nieko nepaži. Vis tiek mes seifo, ne? Tai nori būti žvajas. Taigi ne žvajas. O, normaliai gavom. Žiūrėk, o kur kausia nuo grijo? Kur tas kaušas? Kur tas kaušas būna? Kokia mum vis tik? Gerai, ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū, kad žiūrėjote. Pagryfinam. Daug kas mirė, daug kukų. Yeah.